Alytaus rajono renginyje sutikus dvi išskirtinės, išskirtinėmis figūromis atrodančias lietuvaitės, vedėjas Pranė ir Janė, panoro daugiau sužinoti apie jas. Iš kurgi jau šitokios įsipušiusios atvyko? Nu tai visi, kaip laikosi Pranė su Janė, net nežučia, katra iš jūsų yra tokia? Nu aš Pranė. Kodėl tokis jau įmantrus vardas? Todėl, kad aš mandra. Suskrybėlį, todėl ir vardas toks įdomesnis, čiudnesnis. Nu ir kam reikia, tas prismena. Nu, jūs dabar, Janė? Nu, aš Janė, aš gal netokia mandra atrodau, kad prieš jų, nu, iš kaimo, bet kaiman taip atsikėčiausia. O tai kaimo to pavadinimas kokius? Nu, tai aišku, kad Gegutė. O Jėzus! Juk šermukšnėlis vitaminų lobynas. Tai atsparus visom ligom. Nu, bet jau žinokit, jau turi silikonus tuos uždėjai, visus jau čia vėliojat. Tikri, nu, gilsūnėlė. Tikri silikonai? Nu, taip, tikri nuosavė. Tikros krūcinės, žinokit. Jūs mislinat, kad to vyrai mūsų tokie bagoci ir visi mūsų investuoja. Jie visos tokios uždėrėjai. Jau vienin kepurės, kiek investuot reikia, va vien visokius, va pažiūrėkit, va parėdus viskų, o dar šiepom reikia susidėti šiepos visom gražybėm. O da batai, va batai, va. Čia jūs panašiai kaip iš kaukės to ir projekto. Brangios ir nepasiekiamos, net nežinomos. Nepasiekiamos ir brangios, taip. Tikrai taip, jo. Vyrų piniginės per mažos. Nu tai visi kapgi šiandien Seimi Klausienai jums atrodo. Oi, man tai patiko, ale tie vyrai ir šoka ir dainuoja ir nu labai gražu visur ir labai smagu. Man patiko, aš norėtų ir kitų šeštadienį atvaryti. Tai aš tai norėtų irgi, bet dar žinok, kad nuo moteriškių kokių kailį negautum, tai aš dar paskui užlipus ant scenos, žinok, padėkavosiu, kad laido mum pašokti. Ai, reikėjo. Nes, nu, iš tikrųjų, žinai, vis tiek. Ne, kad laido sveiko kailį išnešiu. Tikrai taip, nes iš tikrųjų, tai vis tiek namo dar grįžti reikės, o dar vien kol daisim kitos savo karietos, tai dar neaišku, kiek jį mus persijims. Tai tikriausiai jau kiek maskvičių atvažiavim. Labai norėtum, bet neturim dar maskvičių tokios galimybės. Tai žodžiu, jeigu čia galima paskelbti ir paprašyti, tai jeigu kas nors nebrangiai ar padovanot, nu, jei mato, kad tokiom fainom moteriškim, tai mums gali tinka ir Žigulys, ir Volga, ir Maskvičius, ir Zaporoškė, mums viskas tinka. Su ratais, kad bus. Nenulaistais, kaip krūtinė. Su ratais gali būti naujos padangos uždėtus. Nu, ko mes? O mus tegu susirat. Vyną iškepsim, kugelio padėkai jai padovanos. Aš tai žinok, dar ir žuvienės pribėjo. Žuvienės kitos visi nori. Taip, taip. O tai ku, linkim. Atvažiuot ir kitų šeštadienį, pasakysit valandų ir kutai daug žmonės lauks. Jei tik paskviesi, tai mes būtinai žinokit. O mes visur, bet kurio antro bangą galima atvykti, tik jeigu prašo ir kviečia. Klausyk, Pranio, jau jei čia naisi kokio renginio nedarys, nesgi kas savaitgali irgi tų pinigų tai reikia. Taigi visko galima atvažiuot obolių parinkt, bulvių pakas. Čia gyvūna ir tas bagažinių turgelis, kur tai mes galim dar ir rinkėt. Taip, galim, tik tegu prašo gausim ir lėksim. O tai jūs ar labai jau brangios paslaugos? Oi, nesakyk, ne. O kaip jums atrodo į mus pažiūrėjus? Pagal krūsinės brangios. Nu, jei taip atrodo, taip ir mes lykit. Paskratys piniginės ir nuspręs, ar jie kvies ar ne. Nu gerai, pabaikavojom, o tai dabar, jeigu iš tikrųjų, Pranė, kuo jūs vardu? Esu Jurgita. O jūs? Vilma. Nu ir taip, kasgi čia per personažai dabar jūs tokie skirtiniai? Nu va tokie personažai, kad mus dabar vat, kviečia einame į šventes, į balius. Ir vat personažas prasidėjo, aš atėjau pas draugę, draugė pas mane ir taip dabar ties mes vat, švenčiame visas visų žmonių šventes. O mes tos tokios kas tik. Nu kur kviečiam nuo stalo, kur kviečiam neėsti, nes viskas labai brangu. Jei muzikantų pasisamdė, tai reikia už jį mokėti. Tai aišku, o jums nereikia mokėti? A mum ne. O mum ne, o mes galim ir uždyką. Mes galim nevalgyti. Taip. Nes labai lietuviai nori. O gers? Gers galim. O lietuviai nori daug valgyti. Ir tikslas. Ne, Pranė, vežimo atvažiuojam, tai gal ir galim. Bet kad mes daugiausia būna, kad be maskvičiaus, bet į tiep kokiu tai transportu. Nes labai lietuviai valgo. Tai mūsų tikslas sutaupyti baliaus lėšas, kad paskui mum biski pamokėtų. Tai kviečiam šokti, jis nesuvalgo ir mum dalelį atitenka. Nu ir kaip taip gavosi, kad jūs tokios, o ne kitokios. O neįdomu būt visom vienodom, dabar mum dėmesys, viskas ir visi baliai mūsų. O be to, Pranė, nu kūtų senatvėje nukam ir vaikam papasakosi prie pečių sėdėdama. O čia naisė va jau, albumus sikvartom, cik vis prismenam. Knygų išleidom, knygų. Tai gal taip ir bernelių vyrų adresus irgi vardo telefonus? Panašiai būna, visap ten būna, kaip reikia, kur va biskis. Ne, Pranė, nu tu tai ir nusišneki. Vyra, jai pamatys reportažų, nu tu tai visai. Ai, ne, va. Kolekcionierė, sakys. Jo, nuotraukų albumus kolekcionuojam, būna viską, kad kolekcionuojam. Jo, vizitinės kolekcionuojam, jai reikia.
ko palinkėtumėt savo jautiems žiūrovam, gerbėjam, vyram būtent išskirtinai? Būti linksmais, kai ateina į šventę ir linksminti su visais ir kartu su mum. Tik kad jau tu palinkėjai vyram, tai aš palinkėsiu moterim dabar. Tų vyrų, ta prasme, moterim, jo, kantrybė su mumis, nes mes tikrai jų namo neįsivesim, bet turim savo. Tai žodžiu, kantrybės, ačiū, kad jūs tokios geros, ačiū, kad išvažiuojam tiek, kad pas dažį būna, neapsiverk ir visokios kitokios. Tai visiems, žodžiu, linkim gero laiko kartu ir iki kitų kartų. Pasviesti svečius? Taip. Mes iš tikrųjų tai tikrai sekam Danielius net puslapį, tai žinokit, mes tikrai visada stebim, visada džiaugiamės ir jau šis iki ką papulsim ir mes jau kinaisę tam puslapį. Jau skambysim Danieliui ir dėkavosim. Tai jau žinok, jau činaisim net ir tai LRT televizija, kažiai ar nenuplanks prieš tą Danielių net. Tai įdomu, ar bučkiai paskui duokit? Nu tai dabar ties ar paskui? Dabar. Ačiū. Leis man tave išbučiuoti. Leis man tave pamiluot, širdžiai gėlės dovanoti, ir serenadas dainuot. Vėjas mus kainiai pritartų, mėnuo per naktį žibės. Leis man tave išbučiuoti, leis man tave pamilėt. Danielius net! Visur Danielius dalyvauna.